Ir būtent tie nepataikyti metimai, nors situacijos tikrai nebūna blogos, neleidžia Pasvalio ekipai išlyginti rezultato ir pirmauti čia Nikita Balašovas. Kaip išvalo savo baudos aikštelę, neprileidžia Luko Lekavičiaus. Daugas Lukauskis atitrūksta nuo Arvido Šikšniaus, meta per Vytauto Sarakauską, dar netgi palieka sekundžių lėktūrui. Larry Drew. Oi. Užsižaidė Larry Drew, bet vis kiek pataiko. Sveperas Neptūno žaidžia per ribų. Super sudėtingas Larry Drew antrojo metimas ir tikrai atrodė, kad perlaikė kamuolį.